makaronai likę nuo vakar, jie vakar ir virti, ir sūris, ir dar šiek tiek ingredientų. Vis pirma įsikaitinam puodą, pilame pieno ir jį sušildom. Dedame sūrio ir pamaišom, kad pratirtų. Geriausia ant nedidelės ugnies visą tą daryti. Kodėl aš rinkuosi pieną? Nu, vis tiek sūris jau viskas čia taip ganėtinai riebu, tai liekam prie pieno, jis mažiau riebesnis ir skystesnis. Mac and cheese tai yra dažnai naudojamas barbecue šalia mėsos patiekalas arba šiaip kaip iš barbecue. Jį dar aš diduos kartais dešros, gali čiorizo įsidėti. Jau iš tikrųjų ką nori, pats gali spantazuoti. Kai sūris pratirpsta, nu, man kol jis dar nesušoko. Pilame apie 20 gramų miltų. Miltai šildomi nesušoks. Jeigu nenori naudoti miltų, tai gali padaryti taip. Gali pasiimti ir įdėti kiaušinio trinį. Ir viską sukietinti. Matot, kokia masė gavosi? Tiršta masė. Petražolės. Pažiūrėkite, kokia skani, tiršta masė. Ir dedam makaronų. Makaronų dėkite tiek, nu, kiek jūs patys norite, ar daugiau, kad sūris jaustus, ar makaronai. Ir viską tada permaišom. Druską. Aš mėgstu tai druską šiek tiek. Ir pipirų. Norite aštriau, galite kokią aštresnį pipirą pasirinkti, kas jums patinka. Tobulo. Skanaus.